Saulė kyla virš miestų stogų, šviesa tokia švelni, bet jos spinduliai lėtai slenka sienomis, matuodami atstumus. Medžių lapai linguoja, vėjai tyliai dainuoja, bet jų šnabždesiai lyg būgnai, kurie niekada nesustoja aidėti. Langai atsidaro, kvėpuoja ryto gaiva, bet oras lyg veidrodžiai, atsispindintys kiekvieną judesį. Paukščiai sklando danguje aukšti ir laisvo, jų šešėliai virsta lyg tinklais, nusidriekiančiais per žemę. Kavos puodelis šildosi delnuose, garai lėtai kyla, bet tu jauti, kaip tas garas tampa žvilgsniu slystančiu per tavo odą. Kelio ženklai mirkčioja tyliai rodydami kryptis, bet kiekvienas posūkis tampa lyg ranka, kuri veda už tavo nugaros. Upė teka rami, vanduo tarsi neša paslaptis, bet bangos kartais sustoja, lyg jos klausytųsi tavo minčių. Gėlėje žydi, jų žiedai siekia saulę, bet šaknys įsispaudžia į akmenį, tarsi kažkur giliai jų judesiai stebimi. Naktis nusileidžia, užklodama pasaulį švelniu šešėliu, bet mėnulis virš tavęs, lyg akis niekada nemirksinti. Lėktuvas ramiai skrieja per žvaigždėtą dangų, bet jo kelias per dangų lyg siūlas, kuris susuntas pagal planą, kurio nematai. Tavo kojos liečia šaligatvį, asfaltas tylus, bet jo plyšiuose slepiasi istorijos, kurių niekada neskaitai. Medžių šešėliai kinta, ilgėja per laiką, bet jų judesiai lyg rankos, kurios visada žino, kur tu esi. Laikrodis tyliai tiksi, bet sekundės nebekrenta, kiekviena jų įstrigusi tarp to, kas buvo ir kas bus. Ir tu eini per šį pasaulį laisvas, bet kartu surištas, nes kiekviena tavo diena lyg atspindys veidrodyje, kurio tu pats nekontroliuoji.